šventos dvasios bendrystė tebesie su mumis visais. Ir dar kartą paklausykite šventąją Evangeliją pagal Matą. Tiek pastebėsime, tiek ne, vertimas yra tik pats naujausias. Jis dar yra tokioje redakciniai būsenai ir bus šiais metais išleistas. Nuo Jono Krikštytojo dienų iki dabar dangaus karalystė patiria smurtą. Ir smurtininkai ją buvo. Visi pranašai ir įstatymas pranašavo iki Jono, o jis jį norite priimti. Ir yra Elijas, kuris turi ateiti. Kas turi ausis ir klausyti. Su kuo man palyginti šitą kartą? Į panašį į atėse sėdinčius vaikus, kurie kitiems šaukia. Mes jums grojame, bet jums nešaukate. Gėdojame raudas, bet jums neraudojate. Atėjo Jonas, nei valgo, nei geria. Tai jie sako, jis turi demoną. Atėjo žmogaus sūnus ir valgo ir geria. Tai jie sako, tai žmogus yra jaunas ir vyno gerėjas, mokesčių rinkėjų ir nusidėjėlių bičiulis. Vis dėlto išmintį pateisina jos darbai. Viešpatie Jėzau Kristau, šiandieną aplankyk mus, pašvęsk mus ir atnaujink mus ir išlaikyk savo žodžio tiesoje, nes tavo žodis yra tiesa. Amen. Išmintį pateisina jos darbai, bet kai kuriuose rankraščiuose yra kitaip parašyta, išmintį pateisina jos vaikai, išminties vaikai. Irgi yra senominiuose rankraščiuose ir toksai tekstas. Šį tekstą parinkau todėl, kad kai kurios bažnyčios, Liuteronų bažnyčios, kad turi būtent šį tekstą įtraukę į reformacijos dienos šventimą. Ir vis truputėlį kitoks, negu mūsų keli tokie įprasčiausi evangelijos tekstai, jis nėra toks labai paprastas. Bet kartu ir paprastas. Nes jis, kaip ir visas šventas raštas, jis kalba apie mūsų viešpatį, kalba labai ryškiai ir apie mūsų pačius. Ir kai Jėzus kalba, sako, kad karalystė smurtu imama ir smurtininkai ją ima. Aš kai tų bažnyčiose buvo smurtininkai įvairių interpretacijų, kiti kaip tik sakė, čia gerai. Smurtininkai yra tie, kurie daug medžiasi, kurie daug pasinkauja, tai čia tie, kurie ima karalystę, bet suprantame, kad Jėzus tikriausiai turėjo omenyje visus žmonės, tokius kaip mes, kurie norėjo dangaus karalystę matyti tokią, kokią jie įsivaizdavo. Kad karalystė būtų pagal jų supratimą, pagal jų norą. Ir kada Jėzus pateikė žaidžiančius vaikus turguje aikštėse, ir matyti, yra, galbūt tas yra kokio nors ir žaidimo dalis, tų laikų vaikų, kai grojame jūs nešokate, kai gėdojame jūs neverkėte. Na, tas grojame irgi yra, ir lietuvių kalbų turbūt skiriasi, bet daugelyje kalbų, kurias žinome. Groti ir žaisti yra tas pats žodis. Grojame, žaidėme, bet jūs nenorėjote į mūsų žaidimą įsitraukti. Jis parodo palyginimą apie mus. Kaip ir ta kartą fariziejai žiūrėjo pas Jono Krikštytoje, na, kai kurie krikštijosi, kai kurie ne, bet Jono Krikštytojo, kodėl visiškai, ne visiškai patiko Jonas Krikštytojas. Mūsų ypatingai jaunimui, bet ir mums daugelį taip pat, kodėl jis netiko, jis buvo labai nuobodus. O kas iš jo, na, jis galbūt dabar seipolėms ir tik, to maitinasi nedaug, bet vis dėlto tas šurkštus rūbas, ir atšiaurus veidas ir griežta kalba, ir tai ką su juo daryti. Žmogus, kuris gyvena dykumoje, valgos kelius medų ir kupranugario pilnos apsiausto gėrimų. Kaip ir nieko, kartais ateiti ir pasiklausyti visai neblogai, visai dykumo, bet nuolatos būti. Na, kaip ir krikščioninį bažnyčią kai kada ateiti, irgi yra visai neblogai, įdomu kartais, bet pasiūkino būtų ir o ką ten daugiau daryti.
pusės buvo Jėzus. Jis su jais bendravo, ėjo pas nusidėjėlius, pas tuos, kai jie šitą jau buvo pasmerkę, pasirašę rinkėjus, kurie kolaborantai, iš jų nusidėjėliai, nes ir dariškai susitepę, nes dirbo su svetimaisiais, kur dovės pavyzdėjus, prie tokio negalėjo arčiau prieiti, kaip 25 žingsniai, nes jis ir to pats taps susitepus, už tai Jėzus pas juos į namus, su jais būna. Ir Jėzus netinka, žiūrėkit, koks nešventas gyvenimas, koks netikės šitas mokymas. Tokia bažnyčia buvo ir Liuterio laikais. Bažnyčia, kuriai viskas tiko, tik netiko Viešpats. Viskas kaip ir neblogai, ir Evangelijai, ir Biblijai, tačiau Jėzus netas. Ir prisimename, kad koks viduramžių Jėzus buvo. Grėsmingas žmogus. Žmogus Dievas, kurio vienintelis darbas yra žmogų nutverti už rankos darant nuodėmę. O dar labiau, jeigu jis dar neišpažino pakankamai gerai, ne, tada jau laukti tos su pasimėgimu paskutinio teismo dienos, kada jau tas žmogelis vargšas atsigrieps už viską, ką jam padarės. Ir kur žmogus bėga? Jeigu jau Jėzus yra, jau per dangiškąjį Dievą nei galvos nėra, tai jeigu jau Jėzus yra toks tikras, tai kur bėgi tada pas šventuosius, kad bėgi uždarimo pas mergelę Mariją, jie gal nebaip nusirėms, kur paprastasis šventasis iš savo kaimo, kur nuo aplinkos, tai jis tada geriau supras ir užjaus, gal nemuštai smarkiai, nes iš Jėzaus nieko gero jau nebesulausi. Čia tik tai irgi tai yra bažnyčia, kuri sukurta pagal žmogaus, o dar prieš tai, kai buvo evangelizuojama Europa, buvo Jėzus Kristus vaizduojamas kaip su kalaviju, tai einantis Viešpats ir su 12 apaštalų ir 12 plotų kalavijais ir kirviais, kurie eina evangelizuoti Europą. Tai gal toks tai buvo Viešpatys įsivaizdavimas, kai toks Viešpats pasirodo, jau yra sudėtinga. Ir už tai visada yra mūsų noras sukurti bažnyčią, sukurti Jėzų, sukurti Dievą pagal savo atvaizdą, nes tas, kuris yra Dievas, kuris mūsų kūrė, kuris mūsų atpirko, mums netinka. Ir šiais laikais taip pat. Mes norime sukurti savo į Dievą ir matome, kaip lengvai kūrėsi. Žiūrėkime, rytuose sukuriamas Viešpats Jėzus, kuris leidžia žudyti suaugusius, vakaruose sukuriamas Jėzus, kuris leidžia žudyti negimusius kūdikius. Vėl pagal savo į atvaizdį. Kažkada buvo sukuriamas Jėzus, arba kuriama įsikuriamas įsivaizdavimas apie bažnyčią kaip tokį kultūrinį judėjimą, kaip ir šalybę. Arba protestantizmas, kad jie apie raštyje knygą ir panašiai. Kiek yra mylinčių sugriuvusios bažnyčios. Kiek yra irgi nori tokio dievo, tokios bažnyčios, kur štai griuvėsi, kur yra romantiška, kažkas tai tokio praeitis. Ir kaip mažai ta bažnyčia rūpi, kad griuvėsi būna atstatomi, jau jie nebereikalingi, jau ieškomi kitų griuvėsi. Arba kaip norime surasti, kažkokie daug pažadų yra kažtai, jeigu tu tikėsi tikrai, tai būsi nuo visų lygų išgydytas, tau viskas gyvenime seksis, pasieksi tobulą gyvenimą, tau tai reikia tik labiau pasistengti ir dar truputėlį labiau tikėti. Irgi norime tokį Dievą, kuris išpildo viską, ką mes norime, ir kuris duos receptą mums nuo visų lygų. Bet tokio Dievo nebuvo ir reformacijos laikais, ir tokio Dievo nėra ir šiandien. Aš tai Liuterio, tai mintis. Ir ką jis rodo į šventą raštą, į Kristų. Ir mums vėl iškelia klausimą, ar tu ir ar aš. Esu iš vis vertas kreiptis į Dievą. Ar aš esu vertas iš vis gyventi. Ir ar aš esu vertas, kad Dievas į mano gyvenimą kažkaip labai rimtai žiūrėjo. Nieko mes nedarėjo. Visiškai nieko. Ir būtent reformacija yra, kada tu bandai tokį Jėzų sukurti savo širdį, galvoji, tokį Dievą sukurti, tokį įsivaizdavimą apie gyvenimą,
supranti, kad tu nieko negali sukurti, nes tu esi žmogau niekas. Niekas ten nesukurtas niekas, o sukurtas pagal Dievo atvaizdą, bet visi esam apaugę motinas. Pranašas sako, nuo galvos iki kojų atsipuliuojančiamis motinas, moterimis. Ir mes tokie raupsuotėjai. Ir raupsai žmogui ištinka, kad šiais laikais to būna ta lyga. Ir labai išleista, arba labai nepasiseka. Ir tai yra ir žmogus tiesiog gabalais kas nukrenta. Tačiau nagai, paskui pirštai, plaukai ir viskas, kuris jis pats sugyra akyse. Ir mes galvodami vieną apie save ir galvodami, norėdami susikurti Dievą, arba kai kartais ir vadinam Dievutis, tai kažkoks yra Dievas savo. Mes esame kaip tie, kurie mirštantys žmonės, gabalais lentantys, kurie galvojame, kad šioje žemėje dar kažką turi, dar kažką išsaugos, kažką nuspręsti. O Jėzus sakė, aš esu kelias tas kaip gyvenimas. Ir kai Liuteris tada išgirdo savo parapiečių, tuomet ne savo parapiečių, bet tarnaudamas bažnyčiai, kada parapiečiai rodė inteligencijas, jis suprato, kad nėra esminio dalyko Kristus. Jie nuodėmės neša ne tam, kuris atpirko, bet jie laikosi savo ir jie toliau gyvena mirtyje. Ir todėl mes su džiaugsmu ir skaitome, kad žmogus išteisinamas ne darbais, o tikėjimu. Ir mes žvelgėme į kryžių visame, džiaugdamiesi Viešpatie. Ačiū tau, kad tu nuodėmingą, suvargusį žmogų nuvalai, kad tu nuvalai savoje bažnyčią, kad tu už mus jau esi numiręs ir mūsų visų nuodėmę surinkęs. Kaip mes, kad kol kas renkam bažnyčiai per pavaldas kapšeliuose, taip Jėzus atėjęs mūsų visas nuodėmės surinkamis ir vis užsinešė kryžiaus. Būtent, kad tu nuvalai, tu atnaujini, tu perkini. Ir kad ir kas mums grasinto, nuodėmė, kaip giesmėje nuodėmė mirtis velniai, mes žinome, kad Viešpats yra mūsų mirties nugalėtojas. Ir kada Jėzus kalba apie Joną pranašą, sako, jo nepriėmė ir manęs nepriėmė. Ar tai pranašystė apie Joną buvo, apie Joną pranašystę skambėjo, kai laukia pasaulis ir pranašai vaisingos dienos. Tai mes pas pranašą į Malachiją skaitom. Žiūrėk, jau arti diena, liepsnuojanti kaip krosnis, visi įžūlėjai ir nedorėliai bus ražiena, kurią ateinantį dieną taip sudegins, sako galybių Viešpats, kad nepaliks jiems šaknies nei šakos, bet jums, bijantiems mano vardo, patekės teisumo saulė su gydančiais spinduliais. Ir pranašas sako, tikėk manim. Siunčiu savo pasiuntinį pirmą savęs, parengti man kelią. Staiga ateis į savo šventybą Viešpas, kurio jūs ieškote. Sandoros pasiuntinys, kurio jūs trokštate, tikrai jau ateina, sako galybių Viešpas. Bet kas gali ištverti jo ateimo dieną ir kas gali išsilaikyti jam pasiruošęs? Juk jis yra gydytojo ugnis ir lyg skardėjo šarkas. Ir jei pranašai senovėje sakė, Mesijas turi ateiti, Jonas Krikštytojas sakė, Mesijas jau yra čia ir dabar Dievo karalystė jau prisakė. O žmonėm tai nieko nesakė. Kada Jėzus sakė, aš esu kelias tiesa ir gyvenimas, aš esu pasaulio šviesa, jiems tai nieko nesakė, jie priėmė taip kaip ir žodžiavė. Ir atmetė, ir paliko pasitikti. Kai atmetame pranašą, kuris siunčiamas prieš dieną liepsnojančią kaip kurios, ir priimame Viešpatį, kuris ateina iš tos dienos gelbėti, mums lieka diena liepsnojančią kaip kurios. Mums lieka teismas šioje žemėje, tas nerimas amžinas, kuriame mes matome, ir pasaulis yra įsuktas į nuolatinę įtampą, nerimą, į nuolatinį nedėkingumą. Ir mes, kai gyvename, nepasitenkinime, tai sakome, aš. To reikia, to trūksta, pats blogai eina dešimtmečiai eina, Viešpats mus maitina. Bet mes sakome, Viešpatie, mums blogai. Viešpats sako, labas rytas, štai nauja diena,
sakai, vakarė man buvo bloga diena. Labas rytas, man buvo bloga naktis, bloga diena, Viešpats dovanoja. Bet mum lieka tik tai bemaž ugnis. Visų šventųjų išvakarės yra būt. Tada prisimename visi iškeliavę žmonės iš šventyn. Prisiminkime, kad jeigu mes nesidžiaugėme, kad atėjo pats Dievas, tapo žmogumi. Jeigu mes nemokime su džiaugsmu priimti jo žodžių, jeigu mums yra, kaip pas pranaša Joną nuodų ir neįdomu priimti jo kūną ir kraujo sakramentą, kažkas ką čia daryti. Jeigu mums yra, nieko nesako, kaip mes gėdame, į širdį nekvartyti, mes labai sakome. Nes pranašas Jonas sako, Dievo karalystė jau prisežė. Dievo karalystė yra jau dabar. Malonės metas yra jau dabar. Malonės metas galimybė pasaulyje, bet jau labiau malonės metas jos rinkimui. Bažnyčiai. Ir aš rinkiu, kad mes savo parapijose, savo šeimose, savo širdyse, savo artimųjų įsileisime Viešpaties žodį, kuris maloniai ateina pas mus nevedų žmonės ir nori mus kasdien atrinkyti. Jis nenori palikti mūsų teismo dienai nenuvalytų, ar tai degančiai krosnį. Jis nori, kad mes nebaimėje gyventume, bet dėtingumė nesako, mes įmylime, nes jis pirmas mūsų pamilo. O ką reiškia mūsų, įsirašykime savo vardus, jis pirmas tada pamilo. Jis pirmas dėl tavęs į pasaulį atėjus, jis kryžiaus mirti, kentė, kad tu gyventi. Ir mes girdime apie karus, kaip Jėzus ir panašavo, kad karų gamždus, ir gyvename jau kelinti metai tokio įtempto laiko, tai 20-ieji, 21-ieji su COVID-o pandemija uždarymais, kai kurio mirtinis ir nerimo. Po to atrodo, kad kažkas žiūrime dabar karas ir kad karo bandai nesibaigė. Ir grėsmės vis kai kada vis didėjo ir baimė visame pasaulyje yra labai didžiulė. Prisiminkime, kad bažnyčios Viešpats yra Kristus. Ir jis yra gyvas. Ir pasaulyje tie, kas šaukė, tie, kas sako, mes darysime tą, ar na, pavosime taip, ar kitaip visą tai praėjus. Dievo žodis, pats kalbantis Viešpats išliks per amžius. Ir per amžius išliks visi, kurie juo žodžiu pasikliauja. Ne savo įsivaizdavimu apie Dievą, ne savo įsivaizdavimu apie pasaulį, ne savo įsivaizdavimu apie išganimą, bet tie, kurie pasikliauja Jėzumi, kuris savo žmonės lanko, kuris nuodėmes atleidžia ir kuris mus veda už rankos į dangiškąją Dievo namus. Todėl nežinia, kokia bus sekanti reformacijos šventė, ar ji bus iš vis, ar ji bus linksma, gal bus labai bus linksma, gal pasaulyje bus įvykiai, kurie mus nadžiūrins, nors krikščionims tai rečiau nutinka, bet galbūt ir kas prisilieks, nežinia. Bet reikiu, kad mes neštumės Kristų širdyje tą, kuris yra tikras. Gelbėtojas, išganytojas,